Sveikas, Valdai. Sveikas, sveikas. С днём независимости Польской Жечпосполиты всех, кто нас бачит, atsiprašau, kad čia daugiau baltarusiškai negu ukrainiečiai. Aš lenkiškai nemoku, nors labai, labai man imponuoja lenkų kultūra ir lenkia šiaip. Ypač dabartinė Lenkija, kai jinai nesarga šuvinizmu kaip tada ir nesigviežia mūsų kresų. Tiksliau, jie kaip mano, kad čia jų kresai yra. Ne? Tai šiandien ta proga ir apie tai, ne? Nu, šiandien kaip ir kelios tos progos, lapkričio 11 šiaip yra toks laikas liūdnas. Nu, gamta tokia liūdna, reiškia, ir visa kita. O kuo garsus yra šitas, kuo garsi šita diena yra istorijoje, tai to, kad pasibaigė pirmas pasaulinis karas. 11 mėnesio, 11 diena, 11 valandą, taip. 11 minučių. Taip. Kaip sakė vienas Voneguto aprašytas karo veteranas, pasakė, tada, kai viskas nustojo griaudyti ir tada galėjo išgirsti, kaip prabilo Dievas. Taip. Nes jis galėjo prabilti, kadangi ilgą laiko nieks neklausė. Ja. Ir tada prasidėjo labai įdomus dalykai. Visi įsivaizduoja, kad kai karas baigėsi, tai turi visi labai džiaugtis. Mhm. Iš tikrųjų visi džiaugiasi. Net ir tie, kur pralaimėjo. Bet tai po to, reiškia, jau praėjus vos keliom dienom, tada prasideda labai didelės varžybos, o kas bus po to. Mhm. Tai vienas iš tų varžybų lyderių buvo Lenkija, kuri nu, iš karto ir paskelbė nepriklausomybę. Mhm. Iš karto. Iš kitą pačią dieną. Tai, na, įvykiai įdomus, reikšmingi, ir aš manau, kad apie tai reikia pakalbėti. Nes Lenkija yra svarbi valstybė. Be. Ir to labiau ten 18 metais, tai natūralu, kad kažkaip tai reikėtų ir daugiau gal apie ašnekėtų. Nes čia kažkas gerai sako, nes jinai parašyta lietuvių kalba išversta pirmoji Lenkijos istorija, nes niekas iki šiol galvo, kad tai yra tas pats, kaip Lietuva, ne visai tas pats. Mm. Tai va, tai Lenkijos valstybės atsiradimas ir tas pirmo pasaulinio karo, tos paskutinės savaitės, jos yra na, įdomios iš tikrųjų ir ten daug visko vyksta, ten visko daug vyksta. Tai gal tokį truputėlį kontekstą, reiškia, kada Rusija iškrenta iš karo 17 metais, realiai jinai iškrito jau vasario mėnesį, bet jau taip oficialiai ir tikrai tai jau po spalio perversmo, po lapkričio 7-os, prasidėjo ten visokios derybos, vokiečių ten žygis ir taip toliau, reiškia, bet kitaip sakant, Rusija nebežaidžia. Ir tada vokiečiai jie galvoja, kad yra laikas dabar karą laimėti ir tuo pačiu metu karą paskelbė Jungtinės Amerikos valstybės. Na, aišku, kodėl. Todėl, kad supranta, kad dabar Prancūzijai šakės. Nes jeigu visa vokiečių kariuomenė suvažiuoja į vieną frontą, turi maisto resursus iš karto, nesgi tai pasirašė, jeigu pasirašo sutartį, bent jau nebeturi karo su Rusija. Taip, taip, taip. Ir užima Ukrainą, nu tai maisto užteks, viskas. Absoliučiai. Iškia resursai, jis yra, galima kariauti. Bent jau tas, kas trukdė kariauti visą pirmą pasaulinį karą. Tai va, tai čia tokie buvo posūkiai, na ir tada, reiškia, prasidėjo tik sė toks laikrodis keistas, nes visi įsivaizduoja, kad Amerikos kariuomenė visą laiką buvo tokia didelė ir galinga. No, tai, ne, tai kaip reikėjo, koks laivynas buvo rimtas, o pėstininkų, tai nu ką tenai, kaip sakyt, tvarkai palaikyti ir viskas. Tai jiems reikėjo laiko parengti naują kariuomenę. Tiesiog kelių mėnesių, nu, gerokai kelių mėnesių, reiškia, kad tą kariuomenę paruošto tam, kad jinai dar taptų ir kariaut galėtų, nu, tai reikia vos ne metų. Tai, reiškia, vokiečiai tada pamatė tą laikrodį tiksinti ir sako, dabar viskas, dabar mes turim tiesiog staigiai pasiekti pergalę, kol tie amerikonai netvyko. Amerikonai jau paskelbė karą, ar ne? Jie paskelbė. Aišku. Nu, tas paskelbimas įdomus, ten, reiškia, dėl Lusitanijos viskas įvyko, dėl to, kad, reiškia, vokiečiai torpedavo tokį lainerį. Bet, iš tikrųjų, tai, nu, ten, kiek yra žinoma, tai, nu, ne šiaip ten tas laineris buvo, ten tikrai jisai vežė karo medžiagas, reiškia, triume. Tai, kiek žinau, ten jos ir surado tas medžiagas paskui triume. Bet kaip ten bebūtų, reiškia, visuomeniai buvo parodyti, va, matai, kokie, tai mes paskelbėm tada karą. O su amerikiečiais kariauti vokiečiams buvo jau sunku, nes jie dar nesenai tik įsijungė karą. Resursai bet kokie gebėjimas organizuoti masinę gamybą aukščiausio lygio pasaulyje. Jau tada Amerika turėjo daug tokių gebėjimų, ypatingų gebėjimų. Na ir natūralu, kad šitas visas reikalas, reiškia, privertė vokiečius suktis greitai. Na, o jie ką turėjo vokiečiai, tai vokiečiai turėjo vis tik tai labai gerą būdą išmokti tom pamokom. Nu, jie jau 15 metais analizės darė, kas vyko, reiškia, ir viskas dirbo, ir jau 18 pradžioje jie turėjo
receptus, kaip įveikti vakarų fronto gynybą. Realiai turėjo. Tai nėra tokie paprasti dalykai. Jie padarė ir klaidų, na, pavyzdžiui, tankų neįvertino, o čia jų tas toks esminis skirtumas. Bet jie turėjo pėstininkų ir tie pėstininkai galėjo iš tikrųjų padaryti nu, nepaprastus dalykus, su savo organizuotumu ir kitais dalykais. Jie tikrai galėjo pralaužti tą vakarų frontą, nes jau nelaikė. Prancūzija nelaikė visiškai. Anglija laikėsi sunkiai dėl to, kad vis tiek ten karas gynė pas juos vyksta, visą laiką dar yra galimybė tarsi atsitraukti už Lamanšą. Tai ten daug tų faktorių. Na ir tas vokiečių puolimas, jisai, na, taip sakant, galėjo pasibaigti vienu smūgiu. Bet nepasibaigė. Čia reikia pasakyti, kad buvo žudbutinė kova. Žudbutinė kova ir na, yra tam 18 metų, yra tokie trys puolimai esminiai, reiškia, išskaidyti. Ir tie pirmieji du, reiškia, pirmas gal ne antras, antras pasiekė labai didelius rezultatus, pramuša vokiečiai frontą, pramuša, pavyksta tas technologinė ta problema pavyksta, kiek ten susidaro 36 km, reiškia, tos pralaužos tokios. Ir neturi ką pasiūsti. Surodo, nebelaiko žmogiškasis faktorius. Nebelaiko. Kariuomenė nebegali toliau kariauti. Prancūzų, aišku. Vokiečių. Ne, vokiečių. A, okay, okay. Vokiečių kariuomenė technologiškai yra... gali, bet neturi jau ką pasiūsti tą vietą. Užtvirtinti pergalės, kad taip sakant. Jo, resursų nu, žmogiškųjų. Tiesiog ten tai naujokų prirankio į tą kariuomenę reiškia ir ten jų ten nuostoliai didžiuliai ir visa kita. Ir tų tankų neturėjo, o tie turėtų tų tankų, tai čia jau tada jie galėjo ten bele ką daryti, bet neturėjo. Tai va, na ir po to reiškia pamatė, kad jie tiesiog jau nebegali laimėti, tada jie nusprendė, kad reikia. Jau vasarą nusprendė, jau gegužės mėnesį, kad reikia, reiškia, prie Vokietijos sienos protingoje pozicijoje, kariškai tinkamoje vietoje, įrengti tokią gynybinę liniją, kuri būtų neįveikiama, ir tada atsitraukti ir karą pabaigti toj linijai. Na ir tokiu būdu, nu, mažino linija, reiškia, tik iš vokiečių pusės pastatyta 18 metais. Na ir jie kaip ir tą padarė, reiškia, ten... Iš tikrųjų, pasižiūrė tą Hindenburgo liniją, taip jinai vadinasi, reiškia, nu, atrodo, Jėzus Marija, nu, kaip tu ten veiksi, ten ir prieš tankus, ir visus kliūtis, ten viskas susidarė. Ir visiškai lengvai paima tą liniją jau su amerikiečių pagalba. Visiškai ten, aš nežinau, kelios valandos ir taip, ėjau. Dėl tankų? Tankų tik Britai turėjo tada, ne? Jo. Nu, taip, bet reikalas yra tas, kad, reiškia, tiesiog... Esminis dalykas yra žmogiškieji faktoriai, o ne fortifikacija. Nes fortifikacijas jau... reikia dar ginti žmonėmis. Taip, ir ten jie nesuveikė, ten rezervai jų nesuvaikščio taip, kaip reikia. Mm. Nu, žodžiu, vokiečiai karą pralaimėjo, neturėdami savo teritorijoje priešų kareivių.